5 fotkės yra. Tai va. Kadangi aš sugalvojau, kad papasakosiu apie šitą dalyką po to, kai šitą dalyką padariau, tai visose fotkėse dalykas jau yra padarytas. Va. Nu, žodžiu, istorija tokia, turėjau ausinės FM-inės, labai patogu, nėra jokių laidų, ten varinėjai, ryte užsidedi, vakare nusiimi, varinėjai, muzika groja, kaimynai nemuša. Va, bet niuansiukas yra, kad, nu, kadangi vis tiek ten FM-as, radija, analoginiai signalai, nu, ten netaip galva pasuki, ten biški traška, ten biški šnypšia, ten dalykai. Nu, man galbūt nėra labai čia, kaip sakyt, didelė tragedija. Bet galvoju, nu, gal reikia bliutūfinių ausinių, žinai. Nu, pasižiūriu. Blemba, brangiai kainuoja tos bliutūfinės ausinės, ypač, nu, aš noriu didelių ant ausų, kad užsideda normaliai, va, nu, kad žiemą šalta nebūtų. Va, bet brangiai kainuoja kažkaip, tai galvoju, nu, tai... Ir kaip tik, vat, aš į mašiną įsidėjau stereo aparatūrą už $3. Va, tai galvoju, nu, kodėlgi negaliu aš tos aparatūros susidėti į ausinės. Va, tai paėmiau aš ausinės, atsidariau. Nu, čia yra ta radijos dalis, kuri ten yra ir FM gaudo. Ir čia yra toksai garso reguliavimas kartu su jungtuku įjungimo. Nu, ten pasukis, praktelį ir įsijungia. Nu, tai aš čia vat paėmiau tą kelį, nupjoviau. Nu, tas jungtukas visai nieko įjungti, išjungti jau ranką įpratus, ten užsidedi sprakt. Tai aš tą jungtuką panaudojau. Ir vat čia matosi yra toksai vat Bluetooth'o receiveris. Ir tokie panašūs pas mus ir čia purvinose dirbtuvėse prie stipriako yra, kad prisijungti ten iš telefono. Ir dabar jau ir elektroniko yra. Tai va, įsidėjau ten tą receiverį už kokį dolerį ten, gal doleris 20 su shippingu. Jo. Tai įsidėjau tą, nu, viskas gerai, bet niuansas yra, kad tam receiveriui reikia biški voltų daugiau, nes šitas veikia nuo 2 batareikų. Tai ten, jeigu biški pasilpusios batareikos, nu, tai gaunasi ten 2 voltai. Va, tai aš šitą, kadangi reikia daugiau voltų, tai reikia kitos batareikos, tai va čia matosi Nokijos batareika. LP3? Kažkokia ten, aš šenai stalčiui paieškojau ir radau tokią Nokijos batareiką, ten man jau ausinę tilpo. Va, 3,7 volto, viskas neblogai ir čia yra toksai powerbanko, nu, iš powerbanko išluptas daiktas. Jis čia turi micro USB, krauna akumuliatorių ir jeigu paprašai elektros, jis duoda 5 voltus, visi laimingi. Va, tai aš, kaip sakyt, šiaip jis čia būna kaip pakrovėjas, o kai jis prakteli tą jungtuką, tai jis išsivaizduoja, kad jam į USB pajungia kažkokį device, ar čia jau kraut reikia. Tai va. Ir čia biškį pamodifikavau, išėmiau knopkes, nes dabar jau skanuot nieko nereikia. Jokių dažnių. Čia vat labai su žnypliam taip grakščiai pakoregavau korpusą ir gavosi vat micro USB ten. Įdėjau gausiai karštų klijų, kad viskas laikytųsi. Nu ir gavosi va bliutūfinės ausinės. Traukia ne visai tiek toli, kiek FM-as, bet kitaip traška šitas. Šitas pradeda garso dinginėti, o su FM būdavo patraška. Jo. Bet jeigu būni tam kambarį, kuriam ir kompas, tai jokių traškėjimų ten nėra, nieko.
Va, tik tai va, šitas kraut reikia. Kai nusėda, tai reikia kišti ir būna laidinės, tada jis jungi mikro USB kabelį. Ir būna laidinė elektra į ausinės. Bet varlisinis garsas. Va. Tai va, toks va, ir projektas. Ir irgi čia iš karantino laikų. No. Kaip? Su pakankamu kiekiu karštų klijų, manau tai. Tiek, kiek aš įdėjau, manau, dar biški per mažai, kad lyjant. Ne, IP šiam septyni. Ne, bet, nu, ta prasme, ten vietos klijams yra, kol akumuliatorius neišsipūs, turėtų gal visai veikti. Tai va. Nu, jisai turi duoti tu jam 5 voltus. Tada visokie device'ai mato Bluetooth'ą ir gali prisijungti kaip Bluetooth'inės ausinės jį. Ir jisai turi savyje 3 pinus groundą, left output ir right output. Jo, audio. Ne, jis grinai skirtas audio, dėl to baisiai pigus. Va, tai dėl to jie va, čia visur ir yra, ir mašinai pas mane. Ir, reiks. Dariau aš, man atrodo, pranešimą apie mašiną. Jo, tai čia irgi susidėjau. Labai gera aparatūra ir mašina telpa ir jau sinės. Jo. Žiūrėk, žieptuvėlį jie bus. Subas bus žieptuvėlį.